Atpažįstate šį garsą? Ko gero malonių asociacijų jis nekelia niekam, tačiau ir jo išvengti retam, kuriam pavyksta. Dar prieš atsisėdant į šitą kėdę dažna kamuoja du klausimai. Kaip skaudės ir kiek kainuos. Atverti piniginę už dantų taisymą tenka beveik visiems, nepaisant socialinio draudimo, mokamų mokesčių ar vizito į valstybinę gydymo įstaigą. Net ir lankantis viešoji įstaiga, ar tai būtų privati įstaiga, jeigu ji yra sudariusi sutartį su teritorinė ligonių kasa, bet kokiu atveju reikės sumokėti papildomai už šitas visas vienkartinės priemonės, medžiagas bei vaistus. Nereikia mokėti tik už gydytojo odontologo darbą, už jį sumoka valstybinė ligonių kasa. Reikia susimokėti už pirštines, kitaip, kaip sakoma, ant kaklo dedame tokį kaip ir sėlinuką, kad tiesiog apsaugoti pacientą, nesutepti drabužius, taip pat pirštines gydytojo kaukę. Akiniai ir panašiai, taip pat kažkoks instrumentas, kuris yra dedamas į burną ir apžiūrimi dantukai, visai tai yra apmokama iš paciento lėšų, išskyrus, aišku, vaikams ir tie, kurie yra socialiai remtini. Nors pacientai patys susimoka už visas odontologinės medžiagas ir priemonės, valstybinės ligonių kasos kasmet įstaigoms sumoka milijonus eurų už suteiktas odontologinės paslaugas. Bendroje suma tai kažkur sudaro apie 48 milijonus eurų per metus yra išleidžiama dėl odontologinės asmens sveikatos priežiūros paslaugų Lietuvoje. Kiekvienai įstaigai būtent dėl odontologinės asmens sveikatos priežiūros yra mokama pagal prirašytą gyventojų skaičių. Ir kaina, kuri yra mokama už kiekvieną prirašytą gyventoją, yra skirtinga. Vaikams didesnė šiek tiek kaina, o suaugusiems šiek tiek mažesnė. Suaugusiam asmeniui yra apie 10,90 eurų, o vaikams jį neklystų 13,5 eurų į metus. Kompensuojama suma asmeniui atrodo juokinga. Patys odontologai pripažįsta, kad už 10 eurų skirtų visiems metams, ko gero nesutvarkysi net vieno danties. O atsižvelgiant į tai, kad beveik pusė gyventojų odontologus kreipiasi tik ištikus bėdai, vizito kaina dar labiau išauga. Praktiškai niekas neišeina. Niekas neišeina. Taip, bet nepamirškim, kad iš tų suaugusiųjų ateina tik 17%. Tai vienam iš tų, kuris atėjo, tenka apie 60 eurų. Plomba, kanalų valymas, danties ištraukimas, išrovimas. Manau, valstybė anksčiau ir vėliau turės spręsti šitą reikalą, ar iš tiesų suaugusiems reikia dar daryti tą, kaip pasakyti, tokį liktai nemokamą gydymą, kurio realiai nėra, ar tik tai palikti vaikams ir ugdyti naujas kartas, ir kurie jau išauktų su sveikais dantim ir tai nekainuotų. Nežinau, bet čia yra politiniai sprendimai. Specialistai skaičiuoja, kad norint jo odontologo paslaugo žmogui tikrai nieko nekainuotų, per metus skiriamą sumą vienam žmogui reikėtų padidinti mažiausiai 3 kartus. 30 eurų gali. Štai pakaktų 30 eurų, nes ne visi jie ateina. Kitų sąskaita, jie visi ateina. Bet kad 30 eurų, tai reiškia 3 kartus? Nu jau galima būti, taip, jau. Tačiau keisti kompensavimo tvarkos ir padidinti odontologinių paslaugų finansavimo kol kas neplanuojama. Sveikatos apsaugos ministerija skelbia, kad nutarta daugiau dėmesio skirti visuomenės informavimui apie odontologinės pagalbos teikimo tvarką viešosiose ir privačiosiose gydymo įstaigose, apie burnos sveikatą, mitybos koregavimą ir kitas profilaktinės priemonės išsaugoti sveikus dantis. Aišku, gal čia atėjo iš sovietmečio, kad mūsų žmonės nelabai rūpinasi savo dantimis, neprisižiūri, nesikreipia tada, kada dar yra ten tas mažas išgydymas, mažas edonies kiekis, o jau kreipiasi, kada skauda arba kada reikia dantį šalinti, atsiranda vėl kitos problemos, atsiranda, kad pašalina, vėl niekur nesikreipia, tų pinigėlių nėra ir vėl kitą pašalina. Specialistai juokauja, kad su tokiu žmonių požiūriu į dantų tvarkymą ir valstybės politiką prisidėti tokia menka suma, greitai galima likti be dančių tauta. Nors pagal šalyje dirbančių odontologų skaičių Europos mastu atrodome gan solidžiai. Mes labai keistai atrodom, kadangi vienam 10 tūkstančių gyventojų tenka maždaug 12, apie 12 odontologų. Tai kai Europos vidurkis yra 6-7 tūkstančių. Kaip ir odontologų, pas mus ir netgi perteklius.
Nepaisant specialistų gausos, Lietuvoje apie 80% odontologinių kabinetų privatūs, todėl odontologo paslaugų prieinamumas ypač šalies rajonuose itin prastas. Privačių odontologų kabinetų įkainiai rajonų gyventojams tiesiog neįkandami, todėl jų dantų būklė yra prastesnė nei didmiesčių gyventojų. Jeigu tai yra iš viso privati ir neturi sutarties, tai jinai nusistato tokias kainas, kokias jinai nori, jinai dirba tiesiog rinkos kainą. Labai skirtingai, sakykime, Vilniaus mieste plomba gali kainuoti 60 eurų, kituose mažesniuose miesteliuose gali kainuoti ir 20 eurų. Tai priklauso ir nuo čia aš kalbu apie privačias, sakykime, plombavimo kainas. Kadangi pats gydimas yra nemokamas, o medžiagas tu gali pasakyti, ar tu nori tokių, ar tau reikia priekinius dantis, ar ten estetinis plombavimas, tu medžiagas kaip ir turi laisvę rinktis, už ką ir susimoki. Mes skaičiuojam pagal sunaudotų medžiagų kiekį, jei pagal tuo metu galiojančias kainas, kurias patvirtina mūsų poliklinikos direktorius. Nu, maždaug taip tokia, maždaug 3 eurai, 4 eurai. Už ką? Už plombą. Vieną. Taip, taip. O jeigu sudėtingesnis gydymas, gali būti 10-12 eurų. Nepaisant to, kad vaikams iki 18 metų odontologo paslaugos yra visiškai nemokamos, tyrimai atskleidė, kad Lietuvos vaikų dantų būklė viena prasčiausių Europoje. Kiekvienam vaikui yra kas metai tikrinami dantis, kiek yra kariesų, kiek yra išrautų dantų ir panašiai. Ir žiūrime, jau antri metai turime tokius duomenis, kad situacija blogėja kažkodėl, nors valstybė yra vaikų silantavimo programą ir skiria ten ar pusę milijono kas met ir liktai tuos išdygusius krūminius dantis gali padengti, bet labai keistas dalykas, kad tėvai žino, kad tai yra daroma ir nemokamai, netveda vaikų. Apie prastėjančią suaugusiųjų dantų būklę specialistai sprendžia iš to, kad vis daugiau jaunimo tenka protezuoti dantis, nes dėl nepriežiūros ir laiku neatlikto gydymo jie paprasčiausiai netenka dantų.